Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną, Teta Ten Kasino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės šiandien trykšta optimizmu. Kreipiasi Mindaugas Žukauskas šią savaitę į savo sirgalių, sakydamas, kad tai yra puiki galimybė pradėti Šiaulių komandos aukštą ūgį. Corey Fisheris, Gailiui, Gailius jaučia metimą, dar vienas šūvis ir dar kartą pataiko Deividas Gailius. Šiaip prieš Darių Žiesdauską metimas netaiklus, atkovojo kamuolį Gudaitis. Ir dėjimas iš viršaus sužaisti pradžią. Ir jeigu pavyksta kabintis ir kovoti toliau, būna visai kitaip. O Deividas Gailius pradžią žaidžia labai gerai. Žaislų lietus akcija dabar vyksta aikštelėje. Po pirmojo kėlinio tradicinė jau tam patekti TTTS nuo Lietuvos krepšinio lygoje. Fiečikas lieka prieš Roko Giedraitį. Labai lengvai kamuolį perima Artūras Jomantas. Dar viena greita ataka ir Deividas Gailius pelno du taškus. Traukia Gvezdauskas nuo Corey Fisherio, arba jau pat turėjo. Lietuvos rytas dažnai eksperimentavo, žaidė ir trys gynėjai vienu metu aikštėje. Toks labai netipinis žaidėjas, 1,97 m yra jau ūgis. Ir žaidžia nuo pirmosios iki ketvirtosios pozicijos. Loganas Fisheris nei vienas nenorėjo mesti į krepšį, tikrai juokingas epizodas. Iš pradžių rinko ne trečiąją, ketvirtąją taką taip iš eilės, o čia blokas. Jūs Musikas Donatui Sabetkiui išrašo bloką, vieną sekundę reikia atkabinti kamuolį dabar, tai ir daro, ir štai tokie du taškai. Nes nerezultatyviausias sezono rungtynės, kaip jau pamename, buvo su Žalgiriu Martynas Echodas. Šonas Brodusas šiandien taip pat drąsus, nenori nusileisti nei Akordionui, nei Fisheriui. Brodusas dar pat perima kamuolį, čia dar du lengvi taškai. Vaidas Pauliukėnas. Ketvirtojo kėlinio pabaigos, Akordionas. Na, atrodo, kad galbūt ir pražanga dabar buvo Martynui Echodui. Kretraitis mėgsta kartais ir pavaidinti tokiose situacijose, tai tikrai ne viskas. 104-60, toks yra rezultatas, lengvas pasivaikščiumas Lietuvos rytų Šiauliuose.